Tai jūs kaip tik ir esat vairuotojas, kuris patyrė avariją, taip? Jo, vienas iš vairuotojų esu, kuris patyrė avariją. O sakykit, kaip čia viskas įvyko? Nu, Vilkpėdės gatvės aš važiavau į Naugarduko gatvės pusę ir kaip čia dabar šitą gatvelė vadinasi, prie Autojutos gaunasi, kad vairuotoją aš pamačiau, kad jisai stabtelėjo, aš irgi taip prie sankryžos visada prisistabdau ir gavosi taip, kad jis iš vis netikėtai supo į kairę. Ir jau mane nebuvo kur nei dėtis, nei ką, ir per stabdžius, aišku, pedalas ten girdėjo, ABS-as irgi ten veikė. Ir gavosi toks smūgis. Ten kiek įmanoma stengiausi išvengti, bet tiesiog atstumo nebuvo, pas mane greičio didelio irgi kaip ir nebuvo, tai normalus greitis. Tai jūs važiavot pagrindinę gatvę? Aš pagrindinę gatvę važiavau, taip. Aišku. O jūs vienas važiavote? Tai jo, aš vienas važiavau. Aišku. Su kitu vairuotoju nežinau, kažkoks tai. Ar prispaustas buvo, ar ką, jei nesusikalbėtis. Nu, ačiū Jums. Ačiū. Nelabai rusiškai pats kalbantis. Ačiū labai.